Yra taip, Egidijus klausia, tai jūsų patarimas ieškoti žmonės, o paskui galvoti idėją. Nu, žinot, kaip yra. Sakykime taip, kad jeigu ieškau žmonių, tai kam? Nu, koks tikslas tos žmonių, ne? Toks kaip pasakyti, ne. Čia yra vat, sudėtingumas, kad nėra paprasto atsakymo. Draugai, nėra. Mes visada, mums tai priprato, mums tai vertė vidinė. Lūkesčiai. Pasakys, ką daryti. Ai, malo čia ša. Nėra paprasto atsakymo, draugai, gydėjau, patikėk, aš tikrai norėčiau atsakyti paprastai. Nu, aišku, žinau, kad tu mane supranti. Bet principas jo, nu, nėra paprasto. Mes turime matyti bendrą vaizdą. Nu, negali pasakyti automobilį. Tai ką, pripus padangas ir lėks gerai? Nu, taip, bet dar yra ir bėgius junginėt, nu, jeigu ten mechaninė sportinė mašina. Ir amortizatorių, ir tepalas, ir ten temperatūros, ir, žinau, visai daug dalykų. Tai kaip, bet tai paprastai. Nu, nėra paprastai atsakymo. Nu, nėra. Bet aš parodau bendrą vaizdą. Reikia visko. Reikia ir pinigų investicijų, reikia ir žmonių, reikia ir idėjos, reikia visko. Nuo ko pradėti? Aš tik pasakiau, kad kokia seka. Gal jūs dabar esate idėjos plotmėje, bet jūs pradedate ieškoti pinigų, tai neteisinga. Reikia žmonės pastatyti, atremti idėją. Žmonės yra pamatas idėjai. O pinigai yra stogas. O namas. Tai pamatas yra žmonės, ant ko stovi jūsų įmonė, verslas, viskas. Idėja tai yra turinys, ką jūs ten name daro. Stogas yra apsauga, galimybės. Jo, visas tai yra pinigai, investicijos kažkokius. Nu, tai jūsų asmeninės lėšos. Todėl nu, labai sudėtinga. Būna, kad mes esame idėjos, ne, tokio žingsnė. Ir mes žiūrime, kad neturim žmonių. Tai mes turime iškoti ne pinigų, o žmonės. Tada idėją stumti ir tada iškoti pinigų. Gal mes esam stadijoje pinigų, o turiu pinigų, nežinau, ką investuoti, ką aš turiu ieškoti. Aš suprantu, kad pas man yra dar du dalykai, aš galiu vienu metu viską ieškoti. Kas trūksta, aš turiu galiu ieškoti ir komandos, ir idėjos, ir pinigų. Principas, kaip viskas struktūrizuota, kaip veikia. Jūs žinot jo, kad, nu, tarkim, nežinau, kaip čia pasakyti. Formuojasi mūsų gamtoje, visatoje, žemėje, padaryta viskas sistemiškai, tai yra viskas formuojasi. Sėklytė, jo, medelis, paskui vaisiai ir taip toliau. Mes tai aišku nežinom, kas galutinis produktas, tai yra sėkla ar vaisius, mes nežinom, kas yra. Jo, mes tik manom, kažkas mums pasakė, bet principas, kai sėkla, vanduo, žemė, saulė, augalas auga, nu, vat čia tas pats. Jeigu norit, kad auktų jūsų ar pinigai, ar verslas, ar idėjai įsigyvendintų, tai reikia suprasti, kas nuo ko. Gydėjau, neišėjus man, turbūt niekada neišėjus atsakyti paprastai. Būna variantų, jo, būna variantų, nu, tarkim, žiūrėkite, paklaustų manęs kažkas tokio sudėtingo ir žmogaus, sakykime, ne, kuris nesugėjo prastai gyventi, turbūt daug kam atraudo. Sakytų, kaip Evgenijau važiuoti nuo iš Vilniaus į Kauną? Sakyčiau, ir aš negaliu atsakyti. Autostrada. Aš turiu paklausti, o kaip tu nori? Greitai. Maloniai, lietai, matyti gražius vaizdus pro langą, galima važiuoti pro Trakus, Birštaną, ne? Sustoti kavos, papietauti, ne? Galima kitaip. Galima lėkti per to stradą, galima važiuoti su traukiniu, viskas nieko nedaryti. Galima vairuoti, galima sinumoti mašiną, galima eiti pešiom. Yra įvairių dalykų, ko nori, ko žmogus nori. Tu kaip čia atsakyti paprastai? Bet mes, kadangi aš, vat, ką jums noriu šiandien danešti, mes turim vidinius įsitikinimus, kaip turi būti, kurie mūsų žaloja. Pasakau, aš manau, kad žmogus tikriausia nori, ko greičiau pasiek Kauną. Tik aš taip galvoju. Nu, iš Vilniaus, jeigu keliau. Aš tik taip galvoju, nes, nu, man taip atrodo. Bet tas žmogus gal keliautojas iš kokių nors ten, nežinau, Japonijos. Ir jis nori pamatyti Lietuvą. Bet mes nesirūpinam žmogumi, mes nesigilinam. Mes permetam savo gyvenimo vaizdą, savo lūkesčius ant jo ir manom, tau reikia važiuoti autostradą. Jis sakys, o tai nabadu turbūt važiuoti. Ne, normaliai greitai važiuosi. Sakys, bet aš norėčiau gal pamatyti daugiau Lietuvos. Tai ir yra, va čia yra, va tai yra daug tokių kabliukų ir tai yra mūsų labai greuna mūsų gyvenimo komunikacija. Moteris, vyrai, vaikai, mums atrodo, kad taip turi būti, mums taip. Suprantat, kaip yra įdomi?
Čia tas pats kaip ir gydyjau, jeigu mokintumės pas mane, būtum, pavyzdžiui, verslo ABC kurse. Aš laušiau, papasakok, kokia idėja, ką tu gali, ką moki, kur tu eini, tada mes suprastume, kuriam etape esi idėjos, o gal tik atrodo, kad idėjos, arba, pavyzdžiui, žmonių, o gal ten viską reikia pakeisti. Reikia jį suprasti tokį dalyką. Ok. Keep it on the level.